Jakobsen, Daniel, Kushiro Suzuki, Japonia. Please welcome on the tatami, Brian Jakobsen, Denmark, Kushiro Suzuki, Japan. Come on!
Papildomas laikas pasibaigė lygiosiomis ir pagal šio čempionato taisyklės nugalėtojus skelbiamas sportininkas, kurio svoris yra mažesnis negu 10 kg už varžovą. Shiro! The winner is Fumihiro Suzuki, Japan. Shiro! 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 Sekančiai kovoje tatamio kviečiami Edgar Sičinski, Lietuva.